visi pastebi, kaip ir Domantui Saboniui ir Mindaugui Kuzminskui yra pirmi metai. Iš jų nebuvo tiek reikalaujama būtent pirmais metais, bet kiti metai bus visi abiem kitokie. Užtat irgi čia labai svarbu, kaip jie tą vasarą kryptingai praleis, kad jie būtų dar stipresni žaidėjai ateinantį sezoną. Tai mes kaip federacija tuo esam suinteresuoti, žaidėjai tuo suinteresuoti, klubas tuo suinteresuoti, tai visos trys pusės tą susiderina ir nei vienas neprieštarauja, kad rinktinėje turėtų praleisti laiką.